Labą dieną. Šiandien pakalbėsime toliau apie rašyklę, bet daugiau iš praktinės pusės. Aš šiek tiek priminsiu darbus, veiksmus su rašykle, kaip dirbti. Ir po to atliksim pratimus kartu, pasitarsim, kas pavyksta, kas nepavyksta. Gerai, tai pirmoji konsultacija pratybos. Ir aš dvi paskaitas mokiniams vedžiau, mačiau, kad jau buvo, kai kuriais jūs buvote. Bet tik priminsim, tai šiandien bus tokios temos, teksto skiltis, dokumentų stilių, ženklinti arba numeruoti sąrašai ir teksto sudėliavimas. Keliolika minučių tiesiog priminsiu, kaip dirbti su tom temomis ir tada jau atliksim praktinės užduotis. Aš jums per pokalbių sritį atsiųsiu failus ir bandysim kartu atlikti. O dabar kalbėdamas, to pačiu tos užduotis rodysiu ir iš karto aptarsim, ar jau žinot, kaip atlikti ir galėsi daryti, ar dar reikia kažką patarti prieš darant. Teksto skiltis, primenu, kad egzamino programą yra šita, kad reikia gebėti kurti teksto skiltis, nurodyti skilčių ir tarpų tarp jų pločius ir valdyti skilčių ilgį. Tai kaip ir kalbėjimas, teksto skiltis iš tikrųjų čia pavadinti teksto stulpelės, tai nepasimeskit. Paspaudžiam, pasirenkam geriausiai šitą punktą ir tada galim nurodyti, išjungę čia pažymėtą varnelę, galėsim nurodyti skirtingus pločius, skilčių ir tarpus tarp jų, nes jeigu mes varnelę paliekam, tie pločiai bus įsitikvienodį rašomi. Ir jeigu reikia vertikalios linijos, paspaudžiam čia pažymėtą varnelę. Ir dar nepamiršti, kad norint valdyti skilčių ilgį, reikia naudoti stulpelio lūžius. Ir ten reikia skilčių punktų. Viena iš užduočių, kurią prašysiu atlikti, jūs pabandysit, paskaitykit užduotį, pažiūrėkit, ar viskas aišku. Pavadinimas patikimas viena skiltimi. Reikia sukurti vienodą pločio skiltį ir nurodyti tarpą tarp jų. Ir naudoti skilčių skirtukų. Tekstą pateikti nurodytų pavidalų. Tai tokia paprasta užduotis. Čia užduotėlė bus tokia duotas tekstas ir reikia išdėstyti pagal pateiktą pavyzdį. Pažiūrėkit, ar čia aišku, kaip daryti šitą užduotį. Jeigu turite klausimus, sakykit. Tai tik tiek, kad teksto dalies reikia sakyti. Skiltis. Kita užduotis, irgi panaši, bet šiek tiek kitokia. Dalis teksto pateikta dviem skiltim skirtingo pločio, o kita dalis vėl dviem skiltim, bet jau skirtingo pločio vėlgi. Tai čia aš tikiuosi, gal perskaityti nelabai spėjate, bet truputį palaikysiu. Iš tai jūs gausit tekstą ištisinį ir tada reikia nurodyti, koks plotis, koks atstumas ir koks plotis, ir koks atstumas. Pasipraktikavimai. Kita užduotis, jeigu norėsit irgi atlikti, tai tokia šiek tiek ilgesnė. Tekstas duotas bus ir reikia gauti o tokį vaizdą dvipusio lankstinuko. Bet čia tai yra viena pusė lapas ir kita pusė. Ir kaip matot, skiltys skirtingos. Tai gal galit kas nors pasakyti, kaip padaryti, jeigu vienam dokumente reikia gauti skirtingose lapuose skirtingas skiltis. Na, dabar matau, ekrane mato vardą. Matai, gal gali pasakyti? Niekas nesako, tyla. Tada aš patarsiu. Kai reikia gauti vienam dokumente skirtingose lapuose skirtingas skirtingų skaičių, mes turime naudoti būtinai sekcijos lūžį. Tada galim skirtingai nurodyti. Jeigu naudosim puslapio lūžį, negalėsim gauti skirtingo vaizdo. Kita mūsų tema – dokumento stilius. Kaip jau žinote, jums reikia gebėti taikyti, modifikuoti esamą ir sukurti naują simbolį arba pastraipos stilių. Tiesiog jau primenu, kaip kurti naują stilių ir kai atsidaro šitas langas, nepamirškit, kad daug visokių parametrų jūs galite nurodyti, naudodamėsi šito sąrašo, nes ne visada rasit čia reikiamus parametrus. Ten, kai išlikti nuėti ir pastraipą su kraštinė, su numeravimu, jis įvairių užduočių yra.
Ir čia nepamirškit pasirinkti reikiamą stiliaus tipą. Dažniausiai bus parašyta pradžiai susieta, tai neapsirinkit, pasirinkit pagal užduotį, ar simbolį, ar pastraipos. Ir aš šiek tiek dabar nueisiu į failą, ir būtų tos skirtumus dar parodysiu. Čia sukurtas simbolio stilius, čia pastraipos, čia susietasis. Jeigu mes taikom simbolį stilių, sakykime, pažymėtam tekstui. O jeigu mes taikom pastraipą stilių, iš karto visą pastraipą pasižymė. Ir tas susietasis, kurio egzaminė kaip ir nebus, tai jis gali būti taikomas tiek pažymėtam tekstui, tiek visai pastraipai. Ir jeigu jūs pritaikysit čia simbolio stilių, o po to pastraipo stilių, tai pastraipo stilius kaip ir nugalėjęs yra. Bet po to galim bandyti, kaip atrodys, jeigu simbolio stilių taikysim. Matot, pasilieko pastraipos stilius parametrai ir ant viršaus užsiveda simbolio stilius parametrai. Ta užduotėlė, kurią bandysim pasidarbuoti. Tokia labai nedidelė užduotis, bet čia jau atsiranda raidžių efektai, mažos didžiosios raidės, atsiranda fono spalva. Tai tiesiog čia atlikta užduotis, bet jeigu jūs atidarysit sąrašą turimų stilių ir ant reikiamų stilių paspaudžius, jūs gaunat visus parametrus, tai tiesiog galima iš karto pasižiūrėti, ką mes turim. Galim atidaryti dabar žiūrėti, kaip tai atrodo. Tai čia sukurti stilius frazę, ir dabar jis paspaudžiama, čia matot, viską rodo. Koks dydis, kokie efektai pritaikyti, kokie atstumai tarp simbolių. Ir dar priminsiu, kad jeigu norim tarp simbolių atstumus keisti, aš jau sakiau prieš tai, nuėjome į šitą vietą, nors čia parašyti tarpai, tarpai eilučių, jūs turite žinoti, kad čia tarpai tarp simbolių. Dar viena užduotis, kuri labai nesudėtinga, bet jau reikės sukurti du stilius. Vieną stilių žodžiams, simboliams, o kitą stilių pastraipai. Ir galutinis tas tekstas atrodo šitaip. Čia pastraipos stilius, čia simbolis stilius. Ir kaip jau rodžiau, čia paspaudė, jūs galite pasižiūrėti iš karto visus parametrus, jeigu norite įsitikinti, kad gerai padarot, jums viską parodo, nereikia ieškoti kitose vietose. Dar viena mūsų tema šios dienos, tai ženklinti, numeruoti sąrašai. Ir reikalavimo egzamino dokumente sudaryti kelių lygių numeruotą ir arba ženklintą sąrašą, tvarkyti, šalinti formatus, numeravimo ženklinimo stilių, numerio simbolio lygiuoti, tekstų eilučių įtrauką. Tai kai mes nukeliaujame į naują sąrašą apibrėžimą, kitoje vietoje tvarkom numeravimo stilių, pasirenkam reikiamą, jeigu yra sąraše, o jeigu nėra, sakykim, simbolius ar paveikslėlių reikia, tai jau reikia tada įterpti, susirasti iš naujo. Ką taip? Tai jūs kažko manęs klausit, ar mikrofonų čia neišjungėt. Tai. Kita dalis, kai reikia nurodyti numerį, simbolį ir teksto įtraukos. Tai teksto įtrauka aiškiai parašyta, teksto įtrauka, o numerį įtrauka parašyta lygiuotė, ir čia jūs nurodot, kiekvienam lygiui reikiamam. Ir jeigu reikia susieti numeraciją su pirmu lygiu, antro lygio, trečio su pirmu arba antru, ir arba abiems, viską darom šitoje vietoje. Čia viena tokia iš paprastesnių užduočių. Bet abu lygiai su vienodu simboliu yra ir yra ir įteptos eilutės, kurių nereikia numeruoti. Tai aš kaip primenu, kad reikia žymėti tą sąrašą, tą tekstą su kontrol klavišu, paliekant. Na, dar buvo patarimas, kad galima daryti su formato teptuku, bet pasipraktikuokit, kuris būdas jums labiau priimtinas. Tai čia rodo, čia pirmas lygis, antras toks pat ženklelis. O šita vieta nenumeruojama, tik pasakyta, kad reikia nustatyti dešinį įtrauką.
kitas pavyzdys. Irgi anksčiau buvo rodytas, bet jis kaip tik yra susieti. Trečias lygis susietas su antru lygiu. Ir jau reikia prisiminti, kur tai nurodyti. Na ir aišku, nurodyti visas įtraukas reikalingas. Atsiprašau, gal galit parodyti šitą B1, B2 niekaip neišeina padaryti. Taip. Gerai, padarykim. Tai surasim. Ar čia padaryti dabar aš turiu, ar ne? Gerai. Tai aš jums irgi, kur parašiau failiukus, tai aš tiesiog įdėjau tas užduotėlis, kad iš karto būtų matyti. Nu, aš tai darau taip, aš pažiūrėjau visą tekstą ir tada pagal užduotį nustatau reikiamus parametrus. Taip, pirmas lygis pas mus yra romėniški skaitmenis ir ištrinam nereikalingą simbolį. Įdedam reikalingą. Dar sakai, priminu, čia taip gal matosi, kad truputį taip pilka spalva taip pasižymė. Uh-huh. Tai va šitą netrinkit. O ten visi tie ženkleliai tai labai gerai išsitrina. Taip, ir pirmam lygiai pradinė reikšmė nustatyta į įtrauką, iškart sakom, teksto įtrauką. Vienas kablelis 3, numerio įtrauką 05. Taip, tada keliaujam į antras nesusietas su pirmoju, tai tiesiog pasirenkam, ištrinam skliaustelį, padedam taškelį. Na ir įtraukas iš karto nurodom. Du kablelis 6 ir 1,8. Taip, dabar, kai ateiname trečią lygį, mums reikia susieti su antruoju. Tai mes čia nukeliaujam ir sakom, kad turi būti iš antro lygio. O tada pasirinkam tą numeraciją vienetas. Ir mums čia reikia tik ištrinti skliaustą. Ir nurodyti dar įtraukas. O, jau mes netyčia paspaudžiant ir klavišas šalia esantį prasitratis mūsų. Trečias lygis. Taip, tai viską nurodom, tada reikia pažiūrėti, kas priklauso antram lygiui, galima iškart pasižymėti antras lygis ir su kontrol klavišu galim kitus pasižymėti. Patraukiam ir dabar trečias lygis makroelementai. Taigi pažymėm ir patraukiam. Viskas. Ar aišku? Ai, tik taškelį čia nepadėjau. Bet nieko besas galim pažymės sutvarkyti. Bet visada reikia tiesiog susiesti, pažiūrėti. Dar bus užduotėlė, kur bus susijimas ir iš pirmo lygio ir iš antro lygio, tada iš karto. Tai jau galiu uždaryti. Ar dar kažko klausimą norės? Taip. Gerai, darom. Bet čia principas tas pats. Ar čia su raidelėm bus numeruota? O čia pažiūrėkit, panasi užduotis. Pirmas lygis, antras su pirmoji susietas ir trečias susietas tiek su pirmoji, tiek su antroji. Bet aš manau, kad šitą pabandysim padaryti, kad čia baigsim priminimus šitos. Tiesiog pasipraktikavim, čia labai greit pasidaro ir pasipraktikosim. Tai čia kaip ir sakiau, antras lygis su pirmoji ir trečias su antroji pirmoji susietas. Na ir lygo dar mums buliavimas. Irgi tokį galima įdomių užduotėlių, kaip jau išsiaiškino prieš tai paskaituose, pagrindinė problema dažnai sudaro pavadinimas tos žymės trupmenos, nes jį vadinasi 70-ainės, skiriklio ir kitaip vadinasi, o užduotėje būna trupmenos. Tai reikia atsiminti, kad čia tokia išskirtinė žymė su taškeliu, kuri centruoja pagal skiriklį. Čia užduotis kaip tik su to ir susieta. Reikia nustatyti tabuliavimo žymę, patraukus viską, ir tada nustatyti žymę pagal trupmeno žymę ir pagal skiriklį centruoja. Irgi, aš manau, čia pasipraktikavimo gera užduotis, man tai labai patinka. Na, dar vieną užduotėlį padariau. Vadovėlį, kai prašym, reikėjo rinkti tekstą, dabar tiesiog jį padariau, kad galima būtų tik įterpti žinias, daug žinių įterpti
Ir dar noriu dar priminti sugrįžusi, jeigu mes turim žymę su užpildu daryti, jau reikia būtinai eiti per pastraipos parametrus. Atidaryti pastraipos meniu ir ten ieškoti tabuliavimo žymių. O jeigu reikia be užpildo, viską galima sudėlioti liniuotėje. O kaip yra, viską liniuotėje sudėlioti ir tiesiog įterpti tabuliavimo žymės, jeigu jis neįterptus. Tada greičiau būna. Na, dar viena užduotėlė, kurioje kaip tik prašysiu nenaudoti kitokio mokytavimo būdų, tik tabuliavimo žymės. Čia viskas padaryti, čia labai greitai pasidaro, bet reikia nustatyti tvarkingai. Galėsim pabandyti padaryti kartu. Kita užduotį jau kaip ir rodžiau. Ties taip paskaitoje, bet dar sėkai noriu prie jūsų grįžti, kadangi iš tikrųjų tokia daug iš tas gebėjimo apjunginti užduotis, kai ir numeravimas, ir ne nuo pirmo numeriuko, ir čia numeravimas antro lygio, ir tabuliavimo žymės, taip apjungia jau kai kurios veiksmus, ir tikrai sveika tai padaryti visai pasimokęs. Ir čia galima atsidarau taip, kad darau pirmą žingsnis numeravimą sutvarkau, nurodo kokį numeriuką, o po to jau tabuliavimo žymės nustatau. Bet vėlgi kiekvienas turi pabandyti, kaip jums geriau. Gal ir šiai darysiu, sakysim. Ir jeigu reikia numerį keisti, tai nepamiršti, kad reikia. Čia būna mygtukas daugiau, paspaudžiamas ir randa daugiau galimybių ir čia reikia nustatyti numerio reikšmę. Nu ir pagrindinė, kurią užduotį labai norėčiau, kad atliktumėte, net jeigu tu mažesnė nenorėsi daryti, tai kurie tokia apibendrinamoji užduotis, kurioje daug veiksmų kartu apjungta. Tai yra ir pastraipos skylius, ir simbolius skylius, ir numeravimas, ženklinimas trijų lygių, kuriame yra numeravimas su raidele, yra paveiksliukas įterpiamas, yra ženklelis, ir yra tekstas skiltis. Tiesiog apjungiau tas visas keturias temas dabar, kurias aptariu. Šitą užduotį jums pateiksiu. Paskaitykim tą užduotį, pažiūrėkite, ar viskas aišku, nes kartu susitarsim, kokias užduotis atlikinėsim ir kur galėsiu jums padėti. Galbūt sukurti vieną stilių pavadinimą, po to sumokėtoti pastraipas, sukurti stilių, žodžių pritaikyti ir tada dvivedį sąrašą sukurti. Ir aš dabar taip žiūriu, aš tik tai neparašiau, kad reikia padalinti du skalpelius. Na, čia papildysiu. Gerai, tai dabar norėčiau sulaukti jūsų klausimų. Dabar aš kartas parodau, kada bus kitos konsultacijos pratybos. Ir dabar galėsim pereiti prie praktinių užduočių. Tada aš sugrįsiu į pradžią. Ir aš kartą susitarsim, nuo ko pradėsim.